Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis ir buvę Seimo pirmininkai pasodino Lietuvos šimtmečio ąžuolą. Atmintiniems įvykiams skirtų medžių skvere prie Seimo antrųjų rūmų ir sausio 13-osios memorialo jau auga ąžuolai skirti pasaulio lietuvių bendruomenės 10-ajam Seimui. Sąjūdžio 25-osioms metinėms pasodintas čia ir Baltijos vienybės medis, primenantis Baltijos kelio 25 metų sukaktį. 2018-ieji – ypatingi metai Lietuvai. Minime atkurtos Lietuvos šimtmetį, taip pat 30 metų sukanka ir Lietuvos persitvarkymo sąjūdžiai. Pasak Seimo pirmininko Viktoro Pranckiečio, nuo sąjūdžio pradžios išrinkome jau 8 Seimus, padėjusius Lietuvai žengti lemtingus žingsnius modernios šimtametės Lietuvos link. Labai smagu, kad visi išgirdo, visi atsiliepė iniciatyvą ir visi pritarė, kad šimtmečio ąžuolą mes galime pasodinti drauge, nežiūrint į mūsų kokius nors politinius įsitikinimus arba norus arba nenorus. Tiesiog žino tą veiklą, žino tą darbą ir džiaugiuosi, kad dalyvauja šiandien čia drauge. Iki šiol Seimo pirmininkai neturėjo tradicijos susitikti, tačiau Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis vilėsi, kad nuo šiandien tai galės vykti dažniau. O šį kartą Seimo pirmininkų rankomis pasodintas Lietuvos šimtmečio ąžuolas, kuris paaugęs matysis ir pro plenarinių Seimo posėdžių salės langus, bus vienybės bei bendro tikslo pagarbos demokratijai simbolis, atminimo ženklas Lietuvos parlamentarizmo raidai.